Na, tenka apgailestauti iš tikrųjų, kad rungtynės, sakykime, baigėsi per pirmą kėlinį. Priežasčių aš net nelabai galiu ir paaiškinti, iš tikrųjų buvom, atrodo, ir užsivedę, buvom susikoncentravę, bet uždusom, sakykime, kibioj Neptūno gynyboj ir patys labai daug darėm klaidų gynyboj. Prieš tą, ką mes ruošėmės, sakykime, nepavyko, po to antram kėlinį teko keisti gynybos sistemą. Tai Neptūno agresyvus žaidimas viens prieš vieną ir fantastiškai pataikyti tritaškiai, sakykime, mus nužudė per pirmas du kėlinius. Galima žiūrėti kažkokio pozityvumo, nors tas rezultatas triuškinantis, bet ar davė naudos šios rungtynės žaidėjams? Na, iš tikrųjų, pozityvumo, aš visada stengiuosi kažkokių pozityvių dalykų ir mes turim padaryti išvadas ir mes turim būti pasiruošę kautis, turim pasiruošę būti mirti aikštelį šeštadienį rungtynėse. Būtent su Šiauliais žaisite, jie šiandien laimėjo prieš varžovus, taigi turbūt ta motyvacija bus dviguba, kad žinant, kad dabar komanda skiria bus vieną pergalę. Taip, taip, apie ką aš ir šneku. Smarkiai pralaimėjo kovą dėl šokusių kamuolių, bet man bemaž dvigubai, nors jūsų aukštaūgiai fiziškai pakankamai stiprūs, kodėl taip nutiko? Na, iš tikrųjų, ant tiek ir parodo, ant kiek mes esam stiprūs. Tai gal mes nuotraukoje stiprūs tik tai atrodom, nežinau. O tas pats buvo paskutinėse rungtynėse su Žalgiriu. Aišku, Žalgiris yra Žalgiris, bet prieš Neptūną tai yra neatleistina, kada 21 kamuolį paėmė po mūsų lentą. Tai čia yra žaidėjo atitvėrimas, yra juodas darbas. Čia nei ištreniruosi, nei atidirbsi. Čia yra noras žaidėjo, yra pastangos ir ambicijos atitvert žaidėją.